Но жаль, говорю, ремеес. Топ-спорт. Казино лошима автоматы. Рулетия стала лошима и ложибас. Несы и кингас лошима с галису кяльце прикласомибе. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Širdies žaliai balti. Kauno Žalgiriui nepavyko pratesti savo įspūdingos pergalių serijos 2023 metais Eurolygoje. Gerai Žalgiris pradėjo rungtynes, iš tikrųjų gal net sužaidė vieną geriausių savo pirmų rungtynių pusių sezone. Ir tada įvyko tai, kas įvyko, aš nežinau, kas įvyko. Maksvytis sakė, nežino, kas įvyko. Ulanovas sakė, nesistebėkit tuo, kas įvyko. Tai aš paklausiu tavęs, Tomai, kas atsitiko per tą pertrauką? Kad jie pradėjo žaisti, o mes nustojom žaisti. Pirmiausia, tai negalima teikti, kad tai yra viena priežastis, kai tu gauni atkarpėlę 20 minučių beveik 40 taškų skirtumų, tai be abejo susidėjo, manau, daugas. Pirmiausia, aišku, dėmesys ir turbūt priežastys krypsta į mūsų įžaidėjų situaciją. Pirmas dalykas, tai Tomas Dimša, kuris vėlgi sėkmingai žaidė tiek gynyboje, tiek pakankamai sėkmingai puolime. Gavo trečią pražangą antro kėlinio gale, kažkiek tai nereikalinga, reikalinga, bet čia vėlgi na, kartais tų pražangų negali labai jau kontroliuoti, jo lab, kad vis tiek Tomas Dimša yra ta žaidėjas, kuris ginasi visą laiką fiziškai, kontakte, aktyviai, dažnai dengia gynėjus, kur vis dėlto dengti gynėjus jo pozicijoje žaidėjus yra pakankamai sunku, nes vis tiek yra daug mažesni ir greitesni ir jo ta trečia, ketvirta pražanga praktiškai buvo vienas iš tų lūžių, nes tada mes ką turėjom, turėjom Luką Lekavičių, kuris strigo tiek puolime, tiek gynyboje. Variantas C buvo Dovydas Giedraitis, kuris Deja. Pirmas išėjimas dar visai neblogas buvo Dovydo Giedraičio. Nu, toksai neblogas, kad nieko blogo per daug nepadarė, nieko gero. Tai, su Dovydu yra įdomus stecas, vienas jis vienintelis, Žalgirio plius minus teigiamas yra. Taip, nepaisant tų tos paskutinės minutės, kurį išleido trečiam kelinį ir kur prado du išėlės kamuolius, ten 0-6 beros pavaigėm, bet vis tiek jau plius du liko. Tai realiai, tu sakai, pagrindinė priežastis būtent mūsų žaidėjų nefunkcionavimas, neatsiradimas žaidėjų vietoj to modinčio. Viena iš priežasčių tokia, kitas be abejo Luko įleidimas trečio kėlinio pradžioj, čia kaip ir gavosi, kad kol kas mes startinius penketus jau penktose rungtynėse žaidžiam labai gerai ir einam į priekį su būtent Tomu Dimša startinėme penketą, dėl to ir greičiausiai ir nebuvo Aizė Tayloras leistas į startinę penketą, nors kaip ir bebūtų, jisai buvo perkamas praktiškai tik tai dėl startinio penketo įžaidėjo pakeičiant Kinaną Evansą. Toliau trečias kėlinys su Servenas Vesda, lygiai ta pati situacija, išleistas Aizė Tayloras, kur yra natūralu, nori kažkiek jam duoti ir kažkokio pasitikėjimo, ir avansų kažkiek kreditų, bet vėlgi tas nebuvo sėkminga, mes vėl pralaimėjom atkarpą ir čia lygiai ta pati situacija, aš lygiai taip būčiau daręs, kai tu turi plius 15 ir tavo pagrindinis žaidėjas turi 3 pražangas, natūralu, kad pagrindinis taikinys iš karto būtų Tomas Dimša, plus tie žaidėjai yra pakankamai aktyvūs žaidėjai, tiek parišliai, tiek galų gale tiek gynėjai, tai iš antros trečios pozicijos žaidėjai, kur gali daug maž keistis ir Tomą Dimšą lygiai taip pat atakuoti. Tai buvo išleistas Lukas Lekavičius ir prasidėjo tai, kad, ką aš ir minėjau prieš tai, labai svarbu, kai tu laimi du kėlinius, tą trečio kėlinio atkarpa ypatingai tai komandai, kuri pralaimi, nes tada gaunasi kas, kad tu per pertrauką vis tiek kažkiek nusiramini, tu vėl pasikrauni kažkokios motyvacijos iš trenerio, tu vėl gauni kažkokio papildomos tos energijos ir ta rungtynių pradžia tau labai yra svarbi, kad ar tu tas varstyklės
tu dar esi varžybose, ar galų gale kažkiek tai tas, tai išlaikai 15 taškų minusą ar ten pliusą iš kurios komandos žiūrint, ar tada jau tu nuvažiuoji ir ten jau virš 20 taškų yra labai sunku, ypatingai tu kuo aukštesniam lygiu Eurolygos, nuo ko tada jau būtent ypatingai, kai pas Panathinaikos yra to tokia psichologija, tai ten minus 20 būtų, manau, kad galėjo rungtynės pakreipti visai kitą linkmę. To nebuvo, Žalgiris išėjo vėlgi, nepaisant to, kad su kažkiek tai na, prastesnių penketų ir ypatingai na, Luko Lekavičiaus, kur tikrai kol kas nebuvo jo tos sėkmingos rungtynės tiek polime, tiek gynyboje. Prasidėjo nuo ko? Prasidėjo nuo labai lengvos gynyboje klaidos, kur Gudaitis pakartojo idėją iš viršaus. Nu ir tada kas prasidėjo? Tada prasidėjo tai, kad pradėjo Parisly koncertuoti. Lukas Lekavičius nefunkcionavo jo 2-2, kur prieš, galbūt prieš Papajanės būtų daug efektyvesnis, bet Artūras Gudaitis, na, jisai gerai daro stepautus ir na, Lukas nieko negalėjo padaryti. Mes pradėjom nefunkcionuoti polime, gynyboje įsivažiavo žaidėjai, pasijuto psichologiniam tokiam pranašume, emocijoje. Vis dėlto, nors ir tų žiūrovų nebuvo daug, bet žiūrovai irgi kažkiek tai na, užkilo ir davė tą tokią emocinę būklę. Nu, ir gavosi taip, kad ta komanda vis dėlto jinai yra gera komanda, bet gerų žaidėjų labiau rinkinys. Gerų žaidėjų rinkinys, bet kai duodė įsižaisti, matom, kas gaunasi. Aš dar turiu versiją, kad per ilgą pertrauką Panathinaikos gavo atlyginimus gal už kokius 3 mėnesius prieš tai negaudė, nes ne tik mes sustojom žaist, bet ir jie kaip pradėjo žaist. 8 taškai Panathinaikos pelnyti antrajame kelini, tai rodo na, ir jų prastą žaidimą, ir superinę mūsų gynybą, ir tada 37 trečiam. Mes antrą pusę pralošėm 39 taškais, tai yra pakartotas Eurolygos rekordas antros pusės, kuris beje Panathinaikos pakartojo savo klubo rezultatą prieš kelis metus pasiektą. Parisly turbūt tas kertinis žmogus, kuris ir nužudė Žalgirį, pagerino savo karjeros rekordą ir na, visiškai kišeniai įsidėjo Luką Lekavičių, ten sakau, baudžiamojo kodekso straipsnio verta tai, ką Parisly išdarinėjo su mūsų žaidėjais. Nėra jis toks talentingas ir toks geras žaidėjas, jisai jau kelintą sezoną Eurolygoje ir na, ne iš tų, kur, pavyzdžiui, bent jau aš nudžiugčiau, jeigu Žalgiris pasirašytų tokį žaidėją, kas leido, nu, nėra tokių lygio skirtumo, Lukas psichologiniai dobėjai yra. Tiesiog pasisekė, sukrito tie trajakai. Štai, vienas paprastas dalykas. Iš jo pradėjo būtent prieš jį eiti per apačią. Tai yra prie pick-and-rollinės sistemoje. Bet Maksvytis tada sakė, tokio plano nebuvo. Čia irgi keista, ne? Čia irgi keista, taip, nes Lukas Lekavičius ėjo per apačią, ten kažkiek davė tą stepautą ir Lukas ėjo bandė eiti underiu. Kas iš vienos pusės yra, na, žinai, tas vis tiek kaip bebūtų, pavyzdžiui, kaip pamatėm, kad jisai gali pataikyti. Būtent su jo, jeigu tu žaisi agresyviai, ypatingai aukštai, aišku, tu turi kampuose žaidėjus tokius kaip Derek Williams ir Bacon, ir tada, jeigu Parisly numestų ir tu ištrauktum tos kitus žaidėjus, aišku, tu palieki visiškai didelės erdvės žaisti viens prieš vieną naujų lyderiams. Kažkiek tai turi rizikuoti, bet aš manau, jau po pirmo ar po antro tritaško jau reikėjo kažkiek tai keisti ir dengtis tikrai aktyviau. O kita vertus, na, matėm, kad tie metimai, galbūt vienas tas metimas buvo kažkiek tai sunkesnis, bet tie metimai praktiškai buvo laisvi. Kai jisai pajuto tą metimą, jis yra tikrai greitas. Pradėjo prieš Tomas Dimša pakeitė Luką Lekavišių ir su trim pražangom bandė eiti arčiau, bet vėlgi buvo tokia, vėlgi, toksai kaip ir kampas, kur tu nukreipinėjai į dešinę pusę, bet tu negali atidaryti visiškai linijos tos į krepšį, ką Tomas Dimša ir padarė. Ir paskui gavosi taip, kad na, kai toks greitas žaidėjas pajunta metimą, jis gali ir mesti, tu ateini arčiau, jis gali prasiveržti. Tu kampuose dar turi daug tų kitų žaidėjų, kurie lygiai taip pat gali pataikyti. Ir ką matėm, pirmoji pusėje atrodo, tai buvo vienas tritaškis, patu prasidėjo ta tritaškai ir visumoje viskas nuo to ir prasidėjo. Tu davei pajusti žaidimo ritmą, davei pasitikėjimą Panathinaikos komandos lyderiams. Galbūt ne lyderiams teisingiau, o vienam žaidėjui, kai vienas žaidėjas pradėjo koncertuoti, tada iš karto automatiškai atsidarė kiti ir gavosi tokia grandinė, kad iš to pasitikėjimo, kokį turėjo Žalgiris ir kokią davė Panathinaikos jiems, viskas išėjo atvirkščiai ir kita vertus, na, trūko labai va, tokias į momentas, nes jie pradėjo labai fiziškai, jie pradėjo labai aktyviai dengtis ir būtent Žalgiris nerado to žaidėjo, kuris galėtų tom atsiradusim labai erdvėm pasinaudoti žaidimo vienas prieš vieną. Tai aš taip galvoju,
O šito momentu labai trūko Isaiah Taylorą, kuris galėjo draskyti būtent tą tokį įsiplėtusį ir aktyvę gynybą. Ir manau, kad... Bent jau persivaryt kamuolį per aikštę. Persivaryt kamuolį ir taip toliau. Bet, kaip sakant, gavosi, kas gavosi, kaip gavosi. Bet kita vertus, sakau, čia yra Eurolyga ir sakant... Jeigu žiūrint iš paskutinio rungtynio, tai tas vis dėlto, kaip mes pagalvojus, žaidžiam bei žaidėjo, tas tikrai turėjo nutikti. Galėjo, aišku, būti ir kitaip, galėjo vis dėlto Žalgiris, jeigu ten ne Tomo Dimšas, galbūt ir ta situacija būtų visiškai kita. Nebūčiau nustebęs, kad to, prie vat, būtent su tokios sudėtis ir tokio žaidimo galėjo būti ir plus 25, bet paleidom kažkur tai tą momentėlį, kur galėjom nuvažiuoti ir tada gavosi, kad traukinys jau nuvažiavo ne į mūsų pusę. O kas tas yra gerai, mes čia tarkim dabar duodam. Pylos, tarkim, mūsų žaidėjom, kuriam tikrai buvo bloga diena. Bet principe niekas nebefunkcionavo antroje pusėje. Kiek laisvų metimų nesumetė, Mūlė nieko nepataikė, Šmitz nieko nepataikė. Čia taip ir yra kaip kortų namelis, ta psichologija labiau turbūt, kai pradeda nesisekti ir tada antram, trečiam, ketvirtam ir na, atrodė, apsitai, Žalgiris, aš tokio Žalgirio neatsimenu, mes prieš Šilerio neturėjom turbūt tokių blogų atkarpų kaip šie du keliniai. Jo, nu tai aš manau, tas ir pasijuto kažkiek tai žaidėjo vis dėlto pozicijoje, nes nu. Nuo to ir prasideda. Kaip bebūtų žaidėjas, jis tiek turi duoti tą tonusą, jis turi sudaryti kažkokį vieną kitą bent jau progelę, pusprogę tiem žaidėjam, kad jie galėtų ten ar išklausaknės situacijos, ar kažkokį laisvesnį išmestus metimus. Matėm, kad to nebuvo. Tada prasidėjo, kad vienas žaidėjas pabandė imtis iniciatyvos, nu nepavyko. Ir pavyzdžiui, nu, kaip pavyzdys Edgaras Ulanovas, jis paskutinėse 4-5 rungtynėse jo tritaškių procentas buvo fantastinis. Tai normalu, kad tu niekada nemesi 60, niekas pasaulyje nemeta 60 procentų tiklumų. Tai čia ir Edgaras Ulanovas neišimtis, kad kažkada turėjo tą dieną, kai jis paprasčiausiai nepataikys. Tai yra visiškai žmogiška ir tai yra kaip šinio tendencijos. Tai taip ir buvo, kad buvo tų labai sėkmingų rungtynių, kur Žalgiris tikrai ir tais momentais gerai pataikė. Atsirado tas momentas, kur mes nepataikėm, kitas dalykas mes nežaidėm namie, mes neturėjom to šešto žaidėjo. Kur kaip bebūtų, tu labai pakankamai įpranti prie tų sirgalių. Kai tu esi, galbūt žaidi, pavyzdžiui, ne Serbijoje, ne Lietuvoje, o kitose šalyse, kai nėra toks jau namuose labai didelis palaikymas, tai tu išvyko irgi pripranti kažkiek tai prie to vidutiniško palaikymo ir tau galbūt nėra labai ten didelis skirtumas žaisti išvyko ir namie. Bet kai tu gauni tą tokią hype nuo tų Žalgirio sirgalių, nuo tų fantastiškų sirgalių, nuo tų soldautų, nuo tos emocijos, aišku, kad natūraliai, kad tau lengviau, žymiai lengviau yra žaisti ir tu, kaip sakant, pripranti kažkiek tai prie tos emocijos, kad galų galia tu vat įmesi tritaškį ir tau atsiras ten 15 tūkstančių ir galių ir taip toliau. Aš pats netgi pajutau, kaip yra sunku gauti emociją, komentuodamas rungtynes studijoje LRT, kai uždarytas kambariukai ir kaip yra lengviau gauti emociją prie 15 tūkstančių sirgalių. Tai aš įsivaizduoju, kad čia mes esam dar už aikštelės ribų, o patiem sirgaliam ir patiem žaidėjam vidury aikštelės gauti tą emociją, žaisti prie sirgalių, žaisti išvykoj, na, tai skirtumas tikrai yra didelis. Ir tas PAO arenos dar specifika turbūt tokia, jinai žiauriai didelė, ta tokia tuščia erdvė, jinai buvo neužpildyta, nes sutapo Graikijos turės futbolo rungtynės, matas Naikos žaidė. Nespėjo ten kiti. Girdėjus per transliaciją kartais, net kai žaidėjai šneka vieni su kitais, čia toks atžiūrėtas atvejs Eurolygui. Tas irgi, sakai, neprisidėjo, ne, prie Žalgirio bendro to. Tikrai neprisidėjo, taip. Paris Lys šiaip iki šitų rungtynių, tai nors ir žiauriai daug išsimesdavo tritaškius, išsimetęs buvo jau 100 tritaškių Eurolygoje šiam sezone. Bet nesiekia 30 procentų tritaškių taiklumas, tai netgi ir tas įėjimas per apačią gal būtų buvęs kaip ir pateisinamas, kaip žaidimo plano dalis. Tai taip, aš manau, čia vėlgi turi kažkur tai rizikuoti, turi rizikuoti, nes kai kuriais žaidėjais vis dėlto yra tų momentų, kai tu darai žaidimo planą ir tu negali prieš visus žaidėjus daryti vienodai, ypatingai tokiam lygiai, jeigu tu tie žaidėjų, tų žaidėjų skiriasi lygiai arba, kaip pavyzdys, tu pirmose rungtynėse prasileidai daug nuo konkrečių žaidėjų. Tai yra Dwight Bacon'o ir Derek'o Williams'o. Tai natūralu, kad tu galvoji, kad kaip reikia sustabdyti juos ir kitų žaidėjų galbūt bandai kažkokias kitas rizikas. Jeigu tu prie Paris League kiekvieną kartą bandysi ten dvigubinti, tavo dar kartą kartuoju, atsiras erdvės žaisti vienas prieš vieną, didesnės erdvės tiek Derek Williams'ui, tai tiek Dwight Bacon'ui, tiek galų galia ir kitiems žaidėjams. Pavyzdys, Mateus Ponitka ar Marius Grigonis irgi yra geri žaidėjai. Ta prasme, kaip bebūtų, tai yra talentingi žaidėjai ir niekada tu negali jų nurašyti, nes individualiai, sakau, PAO yra tikrai stipresnė komanda už Žalgirį. Bet, sakau, dabar žiūrim, kokioje vietoje yra PAO ir kokioje yra Žalgiris.
Nedarom dar tragedijos, ne, po tokių rungtynių, nes jau ir socialinės tinklos jau pasipylė, jau treneris blogas, komanda beviltiška, čia niekur nebepateksim, čia play-offai be šansų su tokiu žaidimu. Nereikia turbūt karšiuotis, ne, po vienu rungtynių. Tiesiog pažiūrėkite lentelę, žmonės, kur mes vis dar esame. Pažiūrėkit, kad čia yra krepšinis. Čia yra Eurolyga, pasme, tai mes tada, jeigu darom tragediją, mes darom tragediją, mes atleidžiam visus Eurolygos trenerius, nes manau, kad ir Realas, ir Barcelona tikrai prasileido labai daug tų šitų tokių rungtynių ir taip pat pagalvokim, Barcelona turi vieną pergalę už mus daugiau, tai ką tada jiem daryti, atleidžiam tada visus trenerius. Tai čia apie ką mes galim šnekėtis, ta prasme, čia. Kai jau matėsi, kad tarkim Lukas Lekavičius na, nefunkcionuoja, daro klaidas, nesiseka jam gynybai stabdyti Parisoli, nebuvo minčių, kad tada galbūt į aikštę Mantą Kalnietį geriau bandyti, o ne Dovydą Giedraitį, nežaidusi krepšinio mėnesį, tarkim, ir po lygos, nei fiziniai kondicijoje, nei ritme, Mantas visą patirtim dar tai ir kažkiek simbolika, aišku, kad pasiūnės rungtynės. Aš neturėjom ne apie ten jau galą, tas treš mėnesis, kai jau viskas aišku, tai gal ir nereikia galinti, bet dar trečiam kelinį, tarkim. Žinai, kai Kazis Maksytis teisingai pasakė, atsukus laiką atgal, galbūt galėjai pagalvoti, kad blogiau, blogiau nebus, bet kita vertus, tai Mantas Kalnietis irgi, jisai, na, nebuvo žaidybiniam ritme, jis tikrai nežaidė daug minučių nei LKL, nei būtent nei Eurolygų, iš vis praktiškai beveik nebuvo įžengęs ten porą galbūt ten tų rungtynių, tai aš manau, net aš lygiai taip pat, kai tos rungtynės tau slysta iš rankų ir tu turi Dimšą, tu turi Lekavišių ir tada, nu, ką leisti, ar Dovydą Giedraitį, kuris, na, tikrai momentais buvo visai neblogai, užaidęs tose rungtynėse ir nu, negali žinoti, prasme, kaip bus. Dabar mes visi gudrus esam pasakyti, kad galėjom galbūt tą daryti ar galėjom tą daryti, bet aš lygiai taip pat būčiau tikrai leidęs ne Mantą Kalnietį, o Dovydą Giedraitį. Bet okay. Dabartiniai situacijoje, kai tu matai, kad Dovydas Giedraitis neprado porą kamuolių, tai aišku, kad galbūt ir galėjo leisti ir Mantą Kalnietį, bet kita vertus, nu, tai tu žiūri kažkiek tai ir į ateitį, nes tau rungtynių dar liko labai daug. Tai vis dėlto, jeigu dabar Isaiah Taylor'o dar nėra aikštelėje, Tomas Dimša gavo 4 pražangas, tai kada tada tą leisti Dovydą Giedraitį? Tai nu, normalu, kad jis irgi, žinant tai, kad gali būti visokių traumų, jam irgi reikia duoti pasitikėjimą, tas minutės, kad atsitikus kažkuriais, na, tokiais ekstra atvejais, jisai būtų irgi kažkokiam žaidybiniam ritme ir pasitikėjime. Esu jau pasakęs ir anksčiau, kad mėgstu žiedamas rungtynės, na, dalinti patarimus treneriui, ypač mūsų, nes visiek, klauso kartais išgirsta, žinai. Aha. Tai jau nuo trečio kėlinio vidurio, tikrai nerinkdamas ir žodžių leksikono, kaip sakant, šaukiau išimktą Lekavičių leis Giedraitį, nes Giedraitis tai tuo ir garsėdo, kad gali ir pasimti, įsikabinti tą žaidėją, galėtų atrodo ir tą parį leis suvyti, aišku, kai išleido tada... Prisipažįstu, irgi būčiau leidęs Giedraitį, žinai, ir na, nepavyko, čia negalėjai žinoti. Dar vienas labai charakteringas momentas, nežinau, ar pats pastebėjai, per taimautą, kai Maksvytis davė pilos, čia berods jau gal 4 kėlinio pradžia, Ulanovo tokia ironiška šipsenėlė klausant Maksvyčiais, taip lyg ir kažko, na, iš veido išraiškos, tai taip išskaityčiau, kur nepys man proto. Bet ir po to taimauto šiaip Ulanovą pastatė Paris Lee dengti, jeigu atsimeni, irgi buvo epizodas, kad Ulanovas jį gaudė, kad jau tų tritaškį, paskui dar gavo irgi vieną tritaškį, man atrodo, iš toliau, bet va toks kažkoks kapitono klausant trenerį ir toks su šipsenėlį ir galvos šiek tiek papurtimas, man tas nelabai patiko. Nu, žinot, ne, aš nepastebėjau, aš šiaip kiek aš... Aš atsisuksiu, nufilmuosiu telefonu tau. Gerai, bet žinot, kiek aš pastebėjau, nu tikrai, Kazis Maksytis, kai duodavo Vilnių, tai visi 5 žaidėjai, ką aš matau kitose, būna, kad kitose komandose, kai ten žiūri taip arba žiūri, na, kiek aš mačiau, visi žiūrėjo akis ir žiūrėjo tikrai linksėjo, aš manau, na, nežinau, žinok, nemačiau to epizodo, gali būti, gali kartais žaidėjom, na, žinai, galbūt, kai tu iškovoji tiek pergalių, natūralu, kad, aišku, visi Kazį Maksvytį myli tikrai ir visi gerbia ir kartais, na, būna to tokios situacijos, kai blema, kai tu sakai, neknistu ten man proto ir taip toliau, bet kita vertus ateina tas momentas kaip blema, nu, tai mes vis tiek viską darėm, nu, ne mūsų rungtynės, nu, pralaimėjom, nu, ką tu šiek knisi proto, nu, okei, paleidžiam tas rungtynės, važiuojam toliau, žiūrėk, mes ir taip su tokia sudėtim esam aukščiau, negu tikrai, negu visi galvoja. Ir čia dabar tik tai paprasčiausiai yra vienas dalykas, kad tas rungtynės reikia padaryti su išvadas
padaryti išvadas, kur, manau, tos išvados tikrai yra labai labai aiškios. Ir toliau važiuoti, toliau negalvodami, kad tai yra kažkokia tragedija. Nes kol kas Žalgiris, matėm, kiek Eurolygos komandų daug patenka į gana gilės duobės šiais metais. Labai daug tikrai yra komandų. Žalgiris nebuvo ne vienoj duobėj. Buvo tik tai gal mini tokiai duobeliai, kur kaip be būtų jį vis tiek išeidavo iš tos mini duobelės ir nekrisdavo į tą O čia tik vienas pralaimėjimas. Tai čia yra tik tai vienas, vienintelis pralaimėjimas nenamėje, išvykoj komanda, kuri tikrai gali bet kažkiek tai galbūt ir mums nėra paranki iš vienos pusės. Kita vertus, na, buvo tikrai tų situacijų, kai, nu, sutikim, kad to žaidėjo trūkumas tikrai, na, tikrai pasireiškia. Ir dabar kita vertus pagalvoji, ar tu galvoji, kad išeidamas su nu, Tomo Dimša, kuris niekada prieš dar sezoną negalvoja, kad tai yra eurolyginis žaidėjas, nu, galbūt kažkiek tai tarp Eurocupo ir taip toliau, nes, nu, nereikėjo nei Šileriui, nei kitiems žaidėjams. Joba nei žaidėjas. Būtent. Smitas, nu, šiaip, dabar nenoriu čia šnekėti apie tai, kad nenuvertintų žaidėjo ir galvo dabar, kad mes ten turim mažesnį biudžetą, bet, nu, blema, mes tikrai kol kas overreitinam visas rungtynės. Tai dabar atsitiko vienas tas, tikrai tas toksai kėlinys, kur, nu, nepasisekė, nesukrito tie metimai, kur kartais tie metimai anksčiau krysdavo netgi per daug, ne tai, kad per daug gerai, bet, nu, tikrai virš tų visų procentų, tai sakyčiau, viskas yra okei, važiuojam toliau. Žiūrime tas kitas rungtynes. Čia išlyginom tą karmo skalę už tos visus stebekų sūlės per rankas ir taip toliau. Taip. Nesugrius rūbinė, ne? Neturi tokios baimės, kad kažkas komandai pykčia atsirastų po tokio... Klausykite, jeigu būtų dabar 7-8 rungtynės paėliui, aš tada suprantu. Dabar jeigu tu po vienu rungtyniu čia darai kažkokias išvadas, palaukite, tai kas čia yra. Nu, čia mes turim dabar žaismų, tai gal laikim tada į NBA ir ta prasme, ir tenai, ta prasme, už kiekvieną pralaimėjimą ten dar kažką tai atleidinėkim treneriai ir taip toliau. Nu, čia, ta prasme, čia aš aišku, nu, jau visiškai fantazuoju, bet manau, kad viskas yra gerai, viskas yra logiška, komandos tikrai patiria pralaimėjimus, važiuojam toliau. Iš tokių galbūt pozityvių dalykų, iš tų rungtynių, pavyko Žalgiriui tai, kas nelabai pavyksta absoliučiai praškai jokiom komandom Eurolygui, Beikoną tai mes sustabdėm, ne? Su 13 taškų Beikonas pabaigė rungtynės iš žaidimo pataikydamas 3 iš 11 metimų. Kas veikia, kas leido stabdyti, dažniausiai visgi Arną matydavom prie Beikono? Jo, bet aš nesakyčiau, kad labai jau buvo kažkoks super žaidybinis planas ar super kažkokia aktyvi gynyba. Kad mes sustabdėm Beikoną. Buvo tų epizodų gal 3, kur Beikonas veržėsi į savo dešinę pusę ir įmetė taškus. Buvo, kai jis įmetė keletą tų sunkesnių metimų, buvo, kai jis veržėsi į kairę pusę, jam neleido į dešinę pusę ir jisai ten vieną, jeigu neklysti, užsibaigė, gal 2 ar 3 padarė ten tokias klaidas arba neteisingus metimus ir pražangas. Ir davė ten tas metimus ir kažkokias klaidas padarė. Tai sakyčiau, galbūt atsirado kiti žaidėjai, kurie pradėjo tempti komandą ir Beikonui galbūt jau ir suprato, kad nereikia per daug kištis, nes yra kiti žaidėjai, kurie tempia komandą ir tų žaidėjų tikrai yra ir buvo nemažai. Marius Grigonis, 6 minutės, nei karto nemetė į kašį, 4 taškus susirinko baudom. Kaip tau žiūrisi, jisai neatrodė, kad kažką blogai ir bandė tą agresyvumą ir kamuolį pasiėmė po netiklaus baudos metimo, išprovokavo vėl pražangą, to atrodė aktyvumo, bet antroji pusėje nežengė į aikštį. Žinai, Marius yra toksai žaidėjas, kur šiaip jis sumojasi visose komandose, aš atsimenu dar nuo jaunimo, tai žaidėjas, kuris kiekvieną kartą turi turėti būti svarbus komandai, kuris turi labai dažnai būti su kamoliu, kuris turi tas lyderystės gislelį ir kaip be būtų, tas žaidėjas aplink, kuri penkete turi sukti žaidėjai, kur jam galbūt jisai turi sudaryti progas kitiem, jisai turi daugiau būti su kamuoliu, jisai turi žaisti pick and rollą. Ne, ir vien tik tai, kad būti kampe kažkur ir žaisti be kamuolio, nes ten yra Baconas, Williamsas ar Paris Lee, tai yra ne jo stilius ir ne jo galbūt tikrasis vaidmuo komandoje, kurioje jis galėtų atsiskleisti. Tai čia aš manau... O tai nėra tada taip, kad apsi negali Grigonis žaisti Eurolygui, nebent Kauno Žalgirį, nes, na,
visos komandos turės, iš esmės, turi didesnių talentų, galbūt taip, aplink kuriuos stato žaidimą, jis nebent negalėtų, nežinau, kai esi Albui kokioje galbūt pagrindinių to kūrėjų. Ne, nesakyčiau, aš manau, kad rolę tikrai jam galima rasti, išeinant ir leidžiant į aikštelę, kad ir nuo suolo, kad ir bebūtų CSKA, jis buvo tų momentų, kad kartais jisai sugriūna, bet buvo tų momentų, kai Tudis jį tikrai žinojo, ką jisai gali ir Sunku apie karjerą tas, ką kalbėta, nugaras traumą sustabdė. Jo, teisingai, taip nugaras traumą, bet va tų epizodų tikrai buvo tų momentų, kai jis ir ten vieną iš lemiamų metimų atsimenu pataikė ir daugiau tų taškų įmetė, bet čia viskas gaunasi taip, kad tu jam turi suteikti tą rolę, tu jam turi duoti kažkiek tai laisvės, ane, tam tikrais epizodais ir išnaudoti iš jo tai, ką jisai geriausia daro. O geriausia daro jisai, tai yra žaidžia su kamuoliu. Ta prasme, kūrė, žaidžia su kamuoliu ir taip toliau. Ir jeigu tu tik tai išleidi jį tarp kažkokių žaidėjų, individualių, stiprių žaidėjų, kurie dažnai būna su kamuoliu ir jisai bėgioja ten, kaip sakant, dėvietos ir dažnai ten po 4-5 atakas negauna kamuolį, ne, tu tada išmeti paprasčiausiai pinigus į balą. Ir čia ne jo žaidimo stilius, arba kitaip tariant, nu, Ne ta žaidėjas, kurį tu investavus, gautum kažkokias naudos. Kitas lietuvis, Panathinaikos, Artūras Gudaitis, irgi turi sunkų sezoną ir pats prispažino, kad tikrai būna sunkių dienų. Kažkokia tragedija su jo baudos metimais vyksta. Na, tas metimas nėra iš taisyklingiausių ir iš gražiausių, bet anksčiau įkrisdavo, ne? Dabar iš viso matom... Nuo 77%, taiklumas dabar sumažėjo, jeigu neklystų, kaip apie 40 kažkur po šių rungtynių, gal 45. Esi matęs tokiu atveju, na, mes atsimėjom, tarkim, Robertą Eftoką, bet jis stabiliai nepataikdo baudų, visi sakydavo, kad per treniruotę gerai pataiko, irgi, tarkim, psichologija. Bet čia... Na, turėjom daug sezonų su normaliu padoriu, tikrai kaip aukštaugiu, netgi gerų procentų. Ir dabar turim, na, biškį tą, kurį gali... Aš galiu savo pavyzdį dėti. Aš žaidžiau vieno lygoje, ten už Pasvalio pieno žvaigždės NKL ir mano procentas buvo 82. Per vidurį sezoną aš važiavau Estiją. Vis tiek, kaip bebūtų, tu dažnai galvoji apie savo procentus, kad varsme, nu, tu vis tiek nori patekti kažkur toliau ir savo CV turėt procentą 50 ar turėt 70, manau, kad kaina yra tikrai skiriasi, ypatingai centro puolėjai. Nes, nu, atvirai, tu perki žaidėją ir tu žiūri, aha, 50% centro puolėjas meta baudos metimus, reiškia automatiškai, tu jau negalėsi jo išleisti, nes yra rizikos ir taip toliau ir taip toliau. Tai aš nuvažiavęs į Estiją, pirmas rungtynės, aš pramečiau keletą baudos metimų, tada atrodo buvo ten iš 8-3, tada pradėjau galvoti, kaip reikia ten nuo 8-3 išlipti iš to procento ir galų gale nuo 82% kas ankelė buvo, tą patį sezoną pas mane baudos buvo apie 50. Dėl to, kad psichologiškai aš pradėjau galvoti, kaip pakelti tą procentą ir to procento niekaip nepakėliau. O kitam sezone pakėliai? Kažką tai pakėliau, bet gal ne procentus. Įdomi gana dvikovo gavosi ir tu netgi per transliaciją irgi pristatei kaip rinktinės kandidatų, realiai dvikovo Birutis prieš Gudaitį. Gudaitis pabaigė su 7 taškais, 3 perimtais kamuoliais, kas yra iš tikrųjų geras sesas, 3 išprovokuotom pražangom. 3 berods atkovotais kamuoliais, Birutis 9 taškai, bet tik vienas reboundas, na ir 4 išprovokuotos pražangos. Kas laimėjo tą dvikovą tavo akimis ir kas, kieno apskritai ateitis šviesesnė, nekalbant apie Eurolygą? Ne, tai kad, manau, Lauryno Birutčio tai faktas vien liūdė apie jo amžių. Laurynas Birutis yra 4 metais jaunesnis, pirmas dalykas, antras dalykas, vis tiek jo ta kreivė kyla į viršų, Artūro Gudaičio, manau, jau seniai Jeigu nevažiuoja žemyn, tai jie bent laikosi apie maždaug ten plius minus bangavimą procentais ir bangavimą maždaug komandų stiprume ir jo kontraktų dydį ir taip toliau. Tai tą mikrodvikovą galbūt labiau norėčiau pamatyti to mikrodvikovą būtent žaidime nugarą vienas prieš vieną, bet matėm, kad buvo tų situacijų, kai Laurynas Birutis vieną kartą žaidė nugarą, išprovokavo jeigu vieną ar du kartus Artūro Gudaičio pražangą, tai jau kažkoks tai pasiekimas yra. Ir aišku, tas labai geras po šot rolo prasiveržimas iš priekio, kur ten labai gerai užbaiginėjo du prieš vieną. Artūro Gudaičio, jeigu neklystų, nemačiau nei vieno žaidimo ampausą, nors šiaip jisai gali žaisti nugarai krepšį. Jis realiai pick and roll ir savo tą žvėrišką jėgą eina į kontaktą. Iš to pick and roll'o ten tų situacijų ir buvo, kad jisai gerai kirto, gerai rolino ir tuo metu jau faktas, kad ne Lauryno Biručio čia yra tas mečia pas vienas prieš vieną, o tų kitų žaidėjų pasislinkimas ir pagalbos situacijos. Tai nu, tokias mikro dvikovos iš Artūro Gudaičio polimo, mes nelabai matėm. Galbūt, kad ir Gudo pasuinis sezonas Eurolygoje nebebus pakrausi prekė.
Nu, nežinau, kol kas. Aš tokio negatyvą varau, Grigonį iš Eurolygos norėjau patraukti, dabar Gudaitį. Visus lietuvius noriu išimti iš Eurolygos. Nu, nefunkcionuoja bent jau šiandien. Ne, tai kad Grigonis yra tikrai dėl Gudaičio, na, sunku pasakyti, iš tikrųjų, vėlgi, ką jis gali duoti aikštelėje, nu, vis tiek, nugarą į krepšį ar metimus iš tolį jisai negali duoti, pick and roll'e, matėm, step out'o, jisai nėra tas blogas žaidėjas, tai, nu, nežinau, vėlgi, čia priklausys galbūt nuo rinkos, priklausys nuo kontrakto dydžio, sunku pasakyti, bet kad jo ta kreivė kažkiek tai važiuoja žemyną, tai faktas. Dabar tradiciškai šiek tiek ir žalgiriečių pasirodymą, mes didžiąją dalį šiaip žaidėjų kaip ir paminėjom. Dar noriu šiek tiek prie Luko grįžti, jau tą klausimą aš keliu ir ne pirmoji laido, iš tikrųjų, čia nėra vienų rungtynių bėda, ne? Čia yra kažkoks sisteminis Lukas ir Maksvytis, na, nesutampa kažko. Rinktinį nematėm gero Luko, praėjusio sezono gale nematėm gero Luko, dabar nematom gero Luko, kažkoks berods buvo intervas su... Atsiprašau, vėl nepasakysiu, iš kur jis skaičiau, nes tikrai neatsimenu, bet Evaldu Beržininkaičiu ir jis irgi, man atrodo, paminėjo, kad gal ir mes nepilnai mokam išnaudoti Luką ir taip toliau. Ar apsai, čia toliau tiesiu savo, ar matai Luko Lekavičiaus ateitį Kauno Žalgirį ir kitam sezone, nes realiai, na, turim iš esmės nebe taip funkcionuojantį žaidėją. Taip, matai, pas Kazį Maksvytį tikrai daug funkcionuoja žaidėjai, kurie pirmą pradeda nuo gynybos. Ir yra fiziški, plus pakankamai universalus dėl to, kad Kazys Maksvytis bando žaidėjom juos padaryti kiek galima universalesnius, kad kiek galima daugiau darytų aikštelėje tiek gynyboje, tiek polime. Tai yra, kad jie galėtų, pavyzdys gynėjas, ne, keisti su daugelį žaidėjų, kad jie galėtų dengtis ten, nu, kaip pavyzdys dengtis, kažkiek tai bandyti atstovėti ten ar be pagalbo, ar su mini pagalbom prieš pausto žaidėjus, kad jie galėtų dengtis tiek pirmos, antros, trečios pozicijos žaidėjas, kad jie galėtų apžaisti vienas prieš vieną aizo situacijose, žaistų pick and roll'ą. Žodžiu, čia kaip ir Edgaro Ulanovo pavyzdys, kuris visiškai rolinio žaidėjo, Tas Kazį Maksvytis atsiskleidė ir dabar jisai daro žymiai daugiau dalykų aikštelė, gal galima teikti, kad vos ne viską. Tai iš Luko Lekavičiaus tu to negali padaryti dėl paprasčiausiai jo fizinių galimybių. Tai yra dėl jo ūgio, dėl jo nu, gležesnio sudėjimo, prasme, ir galbūt dėl kažkiek tai dėl jo tos fizinės būklės, kur kartais ir praeitas metais mes matėm, kad jo greitis, jo ta geras fizinis pikas tiesiogiai įtakoja jo rezultatus aikštelė ir jo žaidimo kokybę. Tai yra, ką aš turiu meni, kad pes Jasikevičių, jis buvo išnaudojamas grinai tomis trupomis atkarpomis ir kadangi jisai gynyboje na, nėra ta žaidėjas, kurį dažniausiai atakuojama ir reikėdavo jam duoti nu, kažkiek tai pagalbų, ypatingai jeigu turi aukštesnį žaidėją, reiškia, tu per tą trumpą laiką ane, turi kiek galima daugiau ant jo daryti visokių, na, dažniausiai tų pick and roll'ų, arba kitaip tariant, kas būdavo anksčiau, tai būdavo darydamas hand-offas to kairiai pusiai, ane, jeigu taip šnekant iš nuo krepšio pusės, ane, visiškai kairiai pusiai, ir tada jisai iš eigos, ten ar su spanišo pick and roll'u, arba su dar viena užtvara, jisai jau eidavo sakant, raskydavo visus to žaidėjus, ypatingai aukštesnių žaidėjus, ir tada jis realiai tas situacijas arba mesdavo flauterį, arba vidutinį, arba tritaškį, arba pats. Kurio nematom tų flauterių? Kas žaidime kitaip, kad jisai nebe... Tai vat, aš ar greitai jau pamėtęs šiek tiek yra? Ne, tai aš manau, kad jo, kažkiek tai jo ta fizinė būklė nėra dabar gera. Pirmas dalykas, antras dalykas. Kodėl? Manau, kad sunku pasakyti, nežinau, sunku pasakyti. Ta prasme, čia vėlgi yra... galima teikti, kad vis tiek, kai tu esi tam žaidybiniam ritme, labai daug priklauso tavo fizinė, na, būtent kiek tu dirbi ant fizinio pasirengimo, tai yra pirmas dalykas, ir kiek tu, tas yra žaidimo ir poliso balansas. Kiek tavo ta žaidimo fizinė būklė eina ten į priekį, ar ten pasilieka galbūt tam pačiam lygiai ir taip toliau. Tai šito dalyko vėlgi, na, reikia būti viduje suprasti, kodėl nėra, bet aš manau, kad čia šitais momentais galbūt ir vieną kitą kartą galėtų labiau išnaudoti ir labiau galbūt daryti tos tokius mini derinukus būtent ant Luko Lekavičiaus. Kita vertus, dabar aš savo kažkiek irgi priekaštauju, kad kai tu jau Luką Lekavičių leidi
po Tomo Dimšos ketvirtos pražangos, tu supranti, kad jisai negalės žaisti tas 2-3 minutės, kur tu galėsi viską ant jo daryti, o jisai turės žaisti aikštelėje 7-8 minutės. Kai žais 7-8 minutės, faktas, kad tu negalėsi kiekvieną ataką skirti jam, kad vis tiek pavargs, bus ta viena, antra pavargs, o jeigu žais daugiau minučių, tu kažkur turėsi minusą būtent gynyboje. Ką dar čia turim? Įgio vėl, na, slogas rungtynės iš tikrųjų, nors pradžia daug žadinti, pataikė tritaškį iš kampo, atrodė, gal tai bus jo diena, bet daugiau ir neišmetė nei vieną tritaškį, kas irgi keista. Jau man, bent jau taip žiūrint, atrodo, kad pas jį toks atsiradęs, jis mėgdavo tą savo podriblingo išsimetimą ir visada velnių gaudavo nuo Maksvyčio, kad ko tu nesiverži ir dabar netgi irgi buvo tokių momentų, kuris lyg ir gal jau galvotų apie metimą, bet matos, kad jau yra kažkoks, kad gausi pizduliai, dėl to lipi tą savo medį. Ir, pavyzdžiui, kažkaip net nėra pykčio dėl pirmoji pusėje tų netaiklių metimų, nes praškai visus pataisė komandos draugai, net ten po vieno Heisas įdėjo, vieną Dimšą patipino, nes sutraukė jis tos visus žmonės. Jo, čia vėlgi taip, galim teikti, kad kažkiek ir jam galima to tašką. Pusė asisto bent jau. Taip. Bet antram kelniai tai tiesiog miręs, kaip ir visa Žalgiris buvo, tai gal irgi čia nei per daug tokios, na, eilinės blankios rungtynės. Aš pasakysiu taip, Igis kartais nejaučia to ritmo, ko nori iš jo Kazys Maksvytis, nes, aišku, būtų ten pataikęs vieną kitą tą vidutinę metimą, atrodo, tada būtų kitaip, bet čia ir gaunasi, kad jisai įmetė tą tritaškį, tada pradėjo žaisti iš pirmo pikinrolo, metė vidutinį metimą, aš pas asmeniškai irgi esu prieš daugiau tuos metimus ant iš pirmo pikinrolo iš vidutinio nuotolio, Nes gaunasi, kad kai tu gale, kai tau nerandi kitų būdų mesti lengvesnių metimų, ar iš pokrepšio, ar tos potapinio tritaška, tada jau tu pasirinki kažkokį tokį, na, kitą būdą ir tas kiti būdai po varimo ar ten vidutinis metimas, tada jau kaip ir viskas ok, žinai. Bet kai tu ir nuo pat pradžių pradedi mesti tą vidutinį metimą, na, aš, pavyzdžiui, gynyboje tai leisčiau kiek nori mesti, jeigu tu ateini tenai meti iš pirmos opcijos tą vidutinį metimą, nu, tai vis tiek nėra tas geriausias pagal procentalį geriausias būdas. Kitas dalykas, jį vėl igno ta pati bėda nusimetimas. Ta prasme, jisai apeina žaidėjas, įsitraukia, yra tų žaidėjų laisvų, jisai jau užsikoduoja sau, kad kai aš darau prasiveržimą, kaip tokiose, nu, skilsų treniruotėse, aš va dabar darau kažkokius judesius vieną kitą, praeinu pražaidėją, stoju ir aš dabar galvoju, ką daryti. Aha, ten vienas judesys, verpstė, pagazdinimas, taip toliau. Ir va būtent jisai kartais to atrodo, kad pradeda žaisti toj mini situacijoje vienas prieš vieną, negalvodamas, kad yra dar ir kitų žaidėjų, kur turėtų greičiau atmesti kamuolį. Tai va čia Dar to labai trūksta ir kol kas aš to progreso mačiau keletą situacijų, bet ne visada ir tas labai netinka Žalgiriui, nes per Žalgirį yra tas žaidimas, kai tu įsiveržinėji ir numeti, tada atsiranda labai daug tų opcijų ir tada tas komandinis žaidimas funkcionuojame žymiai geriau, plus gynyba, tai gynybai dengtis yra žymiai sunkiau, kai kamuolys vaikšto. Labai smarkiai ir kai yra žaidėjų, kurie dažnai gali prasiveržinėti ir numetinėti ant rytašką. Na, apginant kažkiek įgį, tai turbūt jo komandos draugai, bent jau didžioji dalis, kalbu apie lietuvius, tą komandinį žaidimą nuo kokių 8 metų, kai pradėjo jiem dėk treneriai, tai taip ir dėgė, o Ignas 5 mėnesį turbūt bando žaisti tą europietiškai neindividualiais įgūdžiais paremtą krepšinį, bet man pradeda kilti klausimų dėl Igno Brazdeikio krepšinio įkų. Jo, bet žinok, jūs taip per daug irgi nesutikščiau, jeigu tu žiūri NBA, žinok, tai, nu, ant kiek ten tikrai, sakau, dažnai... Tai Ignas ir ne NBA žaidėsis ir ten... Nu, taip, bet vat, šnekant apie bendrai, apie Ameriką ir apie NBA, tai tenai tie perdavimai ir tie sprendimai, žinok, yra dar aukštesnis lygis negu Eurolygoje. Ir kas galvoja, kad taip yra ten daug tų, galbūt ir kartais nelogiškų sprendimų, bet kita vertus tikrai yra labai daug tikrai tų situacijų, kai kartais kamuolys vaikšto taip, kad mes net paprasčiausiai aikteli ir galvoja, kad nu, tai yra visai kitas lygis negu Eurolygoje. Pagerint kažkiek dar Brazdeikį, tai vis tiek reikia atkreipdėmėsio 5 atkovoti kamuoliai, iš jų 2 polimi ir tik viena padaryta klaida, kai šiaip komanda tikrai daug klydo, tai bent jau tame kažkiek galbūt pozityvo. Karolį Lukošiūną išbandė Maksvytis šiose rungtynėse vieną tritaškį pataikė, bet irgi nedaug praleido turbūt ne iš tų, kuris kažkiek įtakoja apskritai tą žaidimą, tai nežinau, ar vertas didesnio aptarimo. Polonara galbūt įdomiau kažkiek 16 minučių, 2 taškai, tačiau 6 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvūs perdavimai. Nei vienos klaidos, kas irgi čia unikalu vakarykščiam Žalgiriui, tačiau 4 pražangos asmeninės, kaip vertini italo
tą procesą prisijungimo prie komandos adaptavimus? Bandė kažkiek, tai aišku, tu vienas prieš vieną situacijos jau gale rungtynių. Bet iš psichologijos pusės, aišku, atsarginiam žaidėjam yra labai svarbu, kai tu įeini į aikštelę, kokia tai yra būsena. Ir ar tu esi ta žaidėjas, kuris kai išeina, kai komanda yra blogai, kad pasimtų man savęs iniciatyvos ir vienas nuspręsim. Panonaro nėra ta žaidėjas, kuris galėtų aiso ten jau labai iš karto ten susikurti savo progą, ar ten žaisti vienas prieš vieną ir taip toliau. Tai nu, normalu, kad vis tiek tai yra... Kažkiek priklausomas nuo ypatingai žaidėjų. Nu, kas manau natūralu ir čia yra kaip ypatingai tu esi backupinis, čia yra visiškai toksai kaip ir normalus dalykas. Kita vertus ir šiaip atsarginiam žaidėjam yra vėlgi svarbu, kai tu išeini aikštelėje turi plus 15 ir vieną, kai tu išeini, kai jau tu turi kokias plus 20 ir taip toliau ir tau net, nu, tas labai nėra tos psichologinės galbūt tos įtampos per daug ir kita, kai tu išeini aikštelę ir komanda yra dubėje, plus dar žaidė išvykoj, tai natūralu, kad nebuvo ta būsena, kur palankiai galbūt Polonarai. Ir Polonaro toks emocinis bičas, man atrodo, bent jau kol kas komanda gerai varo, tada ir jisai dar tą komandą geresnį galbūt lygio, jeigu komanda blogai, tada ir jisai nebus tas, kuris perlauš rungtynės ir pakeis turbūt ir iš to gal iš jo ir nereikėtų tikėtis. Okei, nebenoriu daugiau aš apie šitas rungtynės kalbėti, reikia tas rungtynės pamiršti. Jūs irgi, kad šiek tiek pamirštumėte tą... Na, skaudų pažeminimą Atenuose. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lašimo automatai, ruletės, stalo lašimai, lažybos. Nesaikingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Kita savaitė Kauno Žalgirį nusimato labai intensyvi ir labai svarbi, žaidžiama praktiškai na, su tiesioginiais konkurentais dėl patekimo į play-offus. Lenkiame šiek tiek savo abiejus varžovus kitos savaitės ir tai yra Anadolu Efes pirmasis varžovas trečiadienį rungtynės išvykoje. Ten jau turbūt neis kalbos apie susikūrimą geresnį tarpusavio rungtynių to balanso, nes Kaune buvo patirtas triuškinantis pralaimėjimas. Prieš pradant kalbėti apie varžovus, noriu tavęs paprašyti dar vieną prognozę atlik dabar, kaip tik žiūriu į Top Sport lažybų bendrovės pasiūlą. Labai gražios tikimybės, kad Kauno Žalgiris pateks į atkrintamąsias varžybas. 50-50? 50-50? Kur tu dabar linksti, va, matydamas? Kažkiek tai linkstu, kad Žalgiris turi daugiau šansų patekti. Aišku, tai sakau, čia gali priklausyti net nuo vieno metimo tas patekimas, bet žiūrint į tuos varžovus, tai sakyčiau, labai bus svarbios rungtynės prieš Makabį. Tur, manau, tas priešininkas, kur yra šalia... Kuris, sakyt, nepelnytai aštuntukė galbūt yra? Galbūt, taip. Rungtynė su Baskonija, ten mes pralaimėjom daugiau, bet irgi Baskonija, Valencija, galbūt Makabi. Tos trys namie rungtynės, jeigu mes iškovojam tas trys pergalės, manau, kad šansų yra žymiai daugiau patekti, negu nepatekti. Nes realiai iš tų komandų, kurios dabar nėra aštuntukė, na, Anadolu Efes ten bus. Kažkaip, na, neįmanoma taip sugalvoti, kad nebūtų. Apie Emporio Armani turbūt jau taip nebešnekam, ne? Jau per toli turbūt pradeda penki. Aš ką matau, tai ten, aišku, Baskonė reikėtų apsižaisti. Cervenas Vesda, nu, grįžta Kampaco, nežinau, kokias dar galbūt ten vieną kitą žaidėją ten ar ten nusipirks ar nenusipirks, bet jie galimai gali šauti irgi viršų, bet kaip be būtų dabar ten porą pergalių, mes esam daugiau turim už juos ir tas porą pergalių dar įtakoja tai, kad mes turim pliusą minusą. Aišku, yra galimai dar gali būti tos trys ar keturios komandos, tai tada vėlgi skaičiuosis galbūt ir ne tik tai su Cervenas Vesta, bet ir su kitom komandom, tai čia vėlgi situacijų gali būti labai daug, bet kad mūsų šansai, manau, dabar yra daugiau negu 50. Aš tuo tikiu. Kokį 60-40? Jo, bet kita vertus, aišku, čia vis dažnai prognozuoti dabar šiais metais Eurolygoje yra labai sunku, tai yra traumos ir taip toliau, aš bet irgi
prašoviau su tuo Panetinaikos irgi lygiai taip pat, bet galbūt, kai Aizė Tayloras iškrito, taip ir vat galvoju, kad labai bus svarbu, kaip sužaisi žaidėjai, nes nu, su žaidėjais mes tikrai buvom. Buvo, tad problemą tikrai turėjom. Pamatėm tokias rungtynes kaip vakar prieš Panetinaikosą, tai ir nebejoju, ir mūsų būsimi priešininkai darys analizę ir pamatys tą silpną Žalgirio, tą skaudulį, neturėjimą žaidėją, neturėjimą žmogaus, kuris gali na laisvai bent jau pereiti spaudimą. Nebus, kad smauks mūsų mažiukus nuo pirmų minučių ir Partizanas ir Efesas kitą savaitę. Kaip su tuo tvarkyti? Žinai, apie Efesą, tai tie žaidėjai daugiau yra tokie polimo žaidėjai. Tai aš nesakyčiau, kad kad Atamanas išsireikalaus, kad Larkinas ar Misičius ten spaustų žaidėjus. Tai aš matau, kad Alanadolo... Ne apie tai ta komanda. Ne apie tai ta komanda, vis tiek ta komanda daugiau yra apie polimą, kur ten reikia paprasčiausiai trim žaidėjom pasidalinti kažkokiu būdu tą vieną kamuolį. Va, o Partizanas, jo, Partizanas pradeda nuo gynybos ir čia kažkiek tai galim turėti problemų. Kita vertus, aišku, priklausys ir... To trečio žaidėjo, tai greičiausiai Dovido Giedraičio ta kažkiek gerėjantį sportinę formą. Manau, kad jam dabar yra labai svarbu nepalūžti po tų poros prarastų kamuolių ir po tos nuo nesėkmingos atkarpos šios dienos rungtynės. Nuo Anadolu, kaip jau minėjau, buvo tikrai skaudžiai pralaimėta namuose. Kas keisčiausia, visada ieškau, kas iš žalgiriečių gerai sužaidė rungtynės, galbūt jam tai parankus priešininkas. Tai tas rungtynės geriausias žalgirio žaidėjas buvo Kevino, tai jo irgi neturėsim. Tada ir Evansas, kuri kitol be suklydimų praškai žaidės visas kitas rungtynės, irgi atrodė blankus. Ar mum apskritai įveikiamas toks priešininkas kaip Anadolu Efes? Kovojantis dėl vietos play-offuose. Įveikiamas. Aš manau, Anadolu dabar, tu pasižiūrėk, Anadolu komandos rezultatus prieš ką jie pralaimė ir prieš ką jie laimė. Tai yra, jie pralaimė prieš Pau, jie pralaimė prieš Valenciją. Prieš namie. Anything. Jo, taip, jo. Ta prasme, jie pralaimė prieš tas komandas, paskui jie nuvažiuoja į Barceloną ir užtikrintai nugali Barsą. Mus čia prims kaip Barcelona labiau ar kaip Asvėlį, iš kurios čia mes lentynas vis tu žiūri į lentelę, tai jeigu tu, kaip sakant, esi, nu, nekvai, aš manau, nemanau, kad jie yra... Bet gal jie žiūrės tik į praeitų rungtynių tarpusą, bus skorą, ne? Jie, aš manau, jie žiūri, kaip patekti dabar į play-offus. Tai yra pirmas jų dalykas. Tai norint patekti į play-offus, reikia visus konkurentus, kurie yra toj lentynoj, kažkaip pašalinti. Tai Žalgiris, manau, yra konkurentas numeris vienas. Tai, manau, tikrai Anadolu jau susikoncentruos 100% ir na, tose rungtynėse. Aš sakau ten prognozes, bet Žalgiriui bus tikrai sunku ir galbūt vėlgi yra tas momentas, kur taip negalima sakyti, bet taip prognozuoju, kad galbūt nepaėjus kažkuriam tam tarpui vėlgi daryt kažkokias mini išvadas, daryt kažkokius sprendimus ir galvot bent jau apie tai, kad pasimt pergalę rungtynėse prieš Partizaną. O su Anadolu, aš manau, tenai yra sunku ir žiūrint į istoriją, kaip mes ten žaidžiam, nu, taip yra... Du Efeso žaidėjai, dabar jau yra Žalgirio žaidėjai, aišku, tik vieną iš jų matysim, bet vėl turbūt sunku būtų prognozuoti, kad Achille Polonara dar kažkokį įtaką tom rungtynėm padarytų. Dar trumpai, kaip tavo akimis pasikeitė Efeso žaidimas grįžus Larkinui, kaip ir nematėm iš esmės šiam sezone to Big Three, kas gal nebuvo dar įprasta iš esmės Europoje, jau anksčiau, okei, okay, visi prato Mičičių su Larkinu, kažkaip jie ten pasidalindavo to kamuoliu, dar nepamirštam to pačio Bibuo, kuris realiai mus ir nukilino Kaune, tai jisai jau turbūt lieka tas šešėlinės, jau trys tie superiniai talentai. Larkinas dadeda tai komandai, ar visgi daugiau ten yra tvarkos du tos superstarus? Nedadeda, aš manau, dadės. Dabar kol kas ir jo ta statistika nėra labai spūdinga ir pagal tą žaidimą matom, kad na, jo, ir ta sportinė forma nėra labai gera ir jam reikia dar įsivažiuoti prie Klaiborno, nes matėm, kad Klaiburnas dažniausiai nestartiniam penkete pradeda. Bet kita vertus, čia yra tik tai laiko klausimas, kada jie vėl susižais, kada jie pajus vienas kitą, kaip galų galia dalintis atsakomybėm. Ir kaip dalintis kamuoliu, nes anksčiau būdavo taip, kad Misičius žaidžia porą atakų 2 prieš 2 arba 1 prieš 1, Larkinas kažkur kampe ilsisi, tada pasilsėjęs Misičius eina į jo vietą, tada pasiema Larkinas kamuoliu, visi kiti ten tik tai kovoja dėl kamuolių arba ten stato kažkokias užtvaras ir dar kažkokias rolinius sprendimus. Tai dabar dar vieną reikia žmogų priimti į tą grupuotę, tai yra Klaiburną, tai čia reikia vėlgi to laiko, kaip jie įsidalins tomis rolėmis ir pasidalins tuo vienu kamuoliu.
Ok, ir penktadienį atvažiuoja pas mus Želko su savo kariauna, neipatingai sėkmingai žaidžiantis šiame sezone Partizanas. Keturias išlės pergalės jie yra iškovoję namuose, tačiau išvykose tikrai žaidžia prašiau. Namuose jie nugalėjo ir mus. Tada realiai išsprendėm visas problemas susijusios su varžovų polimu, apart Panterio. Panteris tada jungė Kevino Duranto režimą, pataikė viską, turnarounderius, tuos ir iš vidutinio nuotolio ir tritaškius. Kokia tai komanda, ar tai užtenka tik Panterį sustabdyti, žiūri į tos stecius, tai keturi tokie turbūt esminiai žaidėjai, amerikiečiai, na ir Australas vienas, tai Lesortas Panteris, Lidėjus, Lesortas, Dante Exumas. Tai yra ta tokia ašis, galbūt silpnesni tie vietiniai krepšininkai. Koks yra Partizanas, kaip reikia prieš jį žaisti ir ar tikrai ta komanda žiūri priklausoma nuo savo namų aikštelės? Na tiek, čia turbūt aš jau atsakiau prieš tai klausimą, kad ypatingai tie jaunesni žaidėjai, jiems yra labai svarbu tas toksai namų pranašumas ir žinant, kai kokie yra fanatikai serbus ir galiai, tai normalu, kad jie žaidžia namie tiek Cervena, tiek Partizanas. Na gal Partizanas labiau, nes Cervena turi šiaip gilesnę sudėtį, Partizano sudėtis tikrai nėra gili ir kaip tu teisingai. Jų geriausi žaidėjai tik brangesni negu Cervena. Taip, taip, bet jų būtent ta žaidimas ir priklauso, tai yra Panteris, kuris irgi dažnai išeina nuo suolo ir tada pradeda savo žaidimą, daug žaidimo vienas prieš vieną, Exumas irgi lygiai taip pat, kur tu gali kažkiek tai rizikuoti ant tritaškio. Nėra jis toks geras metikas, galbūt nedažnai metai krepšė, bet atsimenu praeitą sezoną, nedažnai mesdamas jo pataikymo procentas vienu metu buvo apie 63%. Tai irgi toks yra, sakant, gali kartais susidėlioti, bet jo tas fizinis pasirengimas yra tiesiog na, fantastinis. Aišku, mums pažįstamas Lidėjai, Lesortas, kuris toksai, gal ir atradimas yra, ant kiek jo jisai gerai eina polime dėl kamuolių, koks jo yra šuolis, kokia sprokstama jėga tokia. Blokuoja, kiek man kažkiek tai primena galbūt dar protingesnė ar fiziškesnė Nybo versija. Tai čia irgi taip pat. Bet vėlgi, jie pradeda nuo gynybos, pakankamai daug steputuoja, kas ir peitas metas atsimenu, kai žaidė su Lietkabeliu, kai momentėlis buvo, kai Lietkabelis nubėgo į priekį ir tada ta komanda visiškai pasimetė ir ten Lietkabelis juos suvalgė, ten po dviejų ar po trijų kienukų plus 30 taškų buvo. Tai sakyčiau, čia irgi yra emocinė kažkiek komanda, nes vėlgi tada Želko paraudonuoja ir ten duoda visiems velnių, tai čia vėlgi yra daug tų yra niuansų, bet kita vertus, žiūrint į patį Partizano žaidimą, tai yra kažkiek tai gerai, kad tos atsarginiai suolelis nėra labai ilgas, pas mus vis tiek yra ir tie žaidėjai Lonaro išeina, ir Arnas Butkevičius, ir Laurinas Birutis, tie žaidėjai, kurie tikrai įneša didesnį indėlį negu Partizan žaidėjai, tai čia vėlgi bus irgi svarbu tiek sustabdyti to žaidėjus, tiek galų gale per tą atsarginių žaidėjų tas minutes bandyti gauti tos pranašumus, kur tikrai mes galime gauti. Kalbant apie Želko, kalbant apie Partizaną, kalbant apie klubinį serbų krepšinį, net ir tu prieš tai paminėjai, kad tai realiai nuo gynybos turėtų būti žaidžianti komanda, bet tai yra blogiausiai besiginanti komanda Eurolygoje, daugiausiai praleidžianti taškų. Tokia net atvirkščiai gaunasi, Žalgiris yra tarp geriausiai besiginančių ir blogiausiai puolančių, Partizanas atvirkščiai yra trečias geriausias puolimas pagal pelnomus taškus ir pati blogiausia gynyba. Ar Želko pasikeitė, ar tiesiog prisirinkę skorerių amerikiečių ir dėl to toks ir žaidimą? Žinai, pakankamai panaši sistema ten pick and roll'o, čia vėlgi yra galima teikti, kad tas įtakoja, kad dažnai priešininkai prieš tą pagrindinę jų sistemą kana randa būdų, kaip užpulti ir kitas dalykas, ką tu minėjai, kad na, tie žaidėjai tikrai ypatingai tie serbai, jie serbai labai daug žiūri į būtent ateitį ir dažnai tos tokius galbūt aukštesnius žaidėjus, tokias talentus, mini arba tas jau big talentus, jie leidžia į aikštelę ir leidžia, nu, galbūt tom mažesnėm pozicijom, ten yra kur apie 2,8-10 cm žaidėjai žaidžia trečios, ketvirtos pozicijos žaidėjai, nors jie yra jauni, natūralu, kad dar kartais nestovintis gerai ant kojų, bet duoda jam laiko, duoda jam progų pasireikšti, bet kita vertus, aišku, nukenčia rezultatai ir ypatingai gynyba, nes dažnai priešininkas atakuoja būtent tos žaidėjus. Na ir tavo prognozė, Tomai, pralošim išvyką ir laimėsim namuose? Taip, taip, tikrai taip. Mes jau
atpažįstam vienas kitą, kad jis net nereikia atsakymų. Na, ačiū, kad žiūrėjot, neliūdėkit grįžtos pergalės, nevarykit per daug ant žalgiriuko, viskas bus gerai ir mes susitiksime kitą savaitę jau po dvigubos savaitės ir tikiuosi su daug geresnėm nuotaikom. Iki. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lašimo automatai, ruletės, stalo lašimai lažybos. Nesaikingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai.